į tą pačią temą. Šviesaus rytojus išaušimas. O tik pažiūrėk, kokie šiandien visi, kaip žvilga jų akys šitoj žvarbioj mėnesienoj, kaip tarė jų lūpos, dabar jau esi, kaip dunksi į žemę švininės jų negandų ienos. Šį vakarą jie kalba žodžius rinktinius ir mintis, tik šviese startų mėno dūmoja. Jie neskęsta ir laikos viršui, bet mirtis, pažiūrėjusi blankiai, ranka į jų pusę numoja. Jie žino, kas daros, kas buvo ir bus, ir spjauna į viską ir išraiškos dėliai, jie rašo manifestus ir skaito stiklus nirtulingai iškėlę. Mes kilsim, kaip kyla iš gravo kariauna, mes žengsim pirmin, vedami paauksuoto trimito, mes žvelgiam ilgai, kaip ornungas viską sugriauna, tad statysim griuvėsius savus nuo ryto. Ir pradėsim gyvent, ir nustosim bijoję numirti, ir nustos mums norėtis iš viso. Bet kada jis jau sakiau, kad suvoks net ir šitokį skirtį, tik šį kartą tarp užpisa ir užpiso. Nutikimas iš mokyklos laikų. O jis tada ir sako, koks skirtumas, jei mano tėvas miręs, vis tiek parašys raštelį pamokom pateisinti. Sako ir juokiasi, kvatojasi net susilenkęs. Kiek aprimęs, kalba toliau. Bus toks apdegusiais kraštais, dvoks siera ir vietoj parašo kanopos antspaudas, tiesiai iš pragaro. Ir kvatojasi net rėkdamas, taškydamas seiles, absoliučiai išsikraustęs iš proto. Juokiamės ir mes, be garso išplėtę akis. Juokiamės, nes mums iki niešulio nejaukų. Juokiamės, nes visiškai negelbėjo kažkurio vieno komentaras, va čia tai juodas. Ir dar todėl, kad galbūt truputėlį juokinga. Tauta, kuri nubodžiavo. Vaikščiojo su Maksimos maišeliais, pirkdavo visokius kultūrnus ir kitokius mažmožius, mėtydavo kiaušinius pro langus ant žemėliau stovinčių ir rūkančių, prišokdavo ir būtinai būtiniausiai, tačiai neišvengiamai užvemdavo, ką nors tik vailo, nors ver. Atšliauždavo trečią ryto keturiom, po langais, ir šokdavo kažkokį ten darių, net po pusantros valandos ir pirmų saulės spindulių pasirodymo atsisakydami patikėti, kad dariaus nėra, arba kad jis tiesiog nenori jų matyti. Kiti kitų metu dar ridinėdavo grindimis milžinišką juodą kamolį, veikiausiai išvino, nors gal ir ketaus. Prisiknisdavo arba už tai, kad kiti amžinai prisiknisa ir neturi ko geresnio veikti, arba kad turi ką geresnio veikti, vieni ar kiti. Arba už tai, kad visus gerumus gyvenime jau nuveikė 10 sykių. Atsistovodavo vidury tako, pasidabinė judais smokingais ir burblendavo kiekvienam praeinančiam. Kodėl jis čia dabar aplinkeliais vaikšto, žemelę visą baigė išnešioti. Į gatves eidavo išsišiepę nuo amžino muštro, į kalusio einant į gatves šypsotis, būtinai atkreipti dėmesį į nuostabes gėlių spalvas arba akinantį sniego baltumą. Vieni eidavo į bažnyčią, kiti neidavo, ir ne vienas nepasitikėjo Dievu. Ir jų tikėjimas ta buvo tikėjimas. Ir jų sąžinė nežinojo, ir jų sąmonė nenumanė, ir jų santarvė net neįtarė. Štai tokie buvo tie, kurie tiesiog nesugalvojo geriau. Kadaise visiškai atsitiktinai, beklaidinamas interneto gelmėse. Aptikau tokį dalyką, kuris vadinosi Artes Prohibite, maždaug kažkuria epocha, nesimenu, berods viduramžiais, buvo kelios meno, kaip jis tuo metu laikytos rūšys, kurios buvo oficialiai uždraustos praktikuoti. Ir kol kas iš tų devynių yra tik viena, ir pirmoji tai yra juodoji magija. O miego demonas yra demonas, nes jis niekada nemiega, taip tapdamas siuto demonu, kuris visada siunta, taip tapdamas nuovargio demonu, kuris visada pavargęs, taip tapdamas nevilties demonu, kuris visada nusivilia, taip tapdamas nuodėmės demonu, kuris visada lėboja, taip tapdamas šventvagysčių demonu, kuris visada burnoja prieš viešpatį, taip tapdamas bedievystės demonu, kuris visada ieškodamas Dievo elgesi bedieviškai, taip tapdamas blogio demonu, kuris visada blogas,
taip tapdamas atgailos demonu, kuris visada gailisi, taip tapdamas sąžinės demonu, kuris visada graužiamas, taip tapdamas pamišimo demonu, kuris visada eina iš proto, taip tapdamas galiausiai tapdamas gėrio demonu, kuris visada pats savaime yra demonas gėrio. Apie reiškinius šeštas. Anadien eidamas parduotuvėn, regėjau stebuklą. Tokia vaikiščių gauja, vyriausiai 11, nedaugiau, gerai žinoma šutvė, patys bjauriausiai prasigėrusių tėvų tundų paskubom padaryti. Priekį drožė jau minėta 11-metė, aiškiai su motivacija, kaip į karą. Ogi žiūriu visai ne, į parduotuvę. Išeidamas užmečiau akį dar, stovi jinai prie kasininkės, rodo kažkokią bandelę ir stačiai virpėtė virba apatinį žandikulį atkišus, akise tiesiog vėtra, pašėliškas, šėtoniškas džiaugsmas. O iš lūpų, šiuokiniu balsu, žiūrėkit, pelėsis. Ir tomsyk paskutinis rinkodara. O jei paklaustume, kas gi yra ta poezija ir kur ją rasti? Pridėtume tą paiką šių laikinį juokelį, su kuo jį valgoma, žodžiu, apipavidalintume kaip reikiant. Pasirodytų, kad nesunku kiekvienam jos paragauti ir į save įsidėti, o juokelis taiga nebeatrodo toks paikas. Artimiausiuose prekybos centruose iki IKEA ir Mea Culpa Hypermaxima galima rasti tokių poezijos apraiškų kaip antai. Šokoladiniai glaistyti meduoliai su vyšnių įdaru poesija. Cukriniai glajami lieti meduoliai su spanguliu įdaru poesija. Saldus ornamentiniai sausainiai C pumi be įdaro poesija. Šokoladinis dviejų sluoksnių kremas 200 gramų balta ir juoda poesija. Vaflinis kavos tortas aplietas juodo šokolado pagunda poesija. Greitai paruošima kivių skonio želė neplaukams valgomoji poesija. Taip pat smulkesniai žanrai, pavyzdžiui, jiems galėtų būti šokoladiniai batonėliai su karamelės įdaru Mars poetika ir burnoje tirpstantys naujausi vokiški raštai Kinder Surpris. Taip pat nevalia pamiršti ir Salvadoro Dali rankomis nupieštų poetų ložės logotipo Chupa Chups. Trumpai tariant, galybės nuostabių, iš tiesų nuostabių, tarsi juodos aistrų naktys produktų, kurie visi čia vadinasi poezija. Ačiū.